Sveiki visi prisijungę prie konferencijos TV ryšyje. Aš esu Renata, konferencijos autorė, o šiandien su mumis Gabija Vitkevičiūtė. Sveiki, Gabija. Aš trumpai pristatysiu, nors tikiu, kad daug kas jūs jau žino. Gabija padeda žmonėms mokslų grįstais sprendimais, bet taip pat surastų vidiniu stiprumu ir pasitikėjimu savimi kilusiais sprendimais. Atgauti fizinę, emocinę, psichinę sveikatą, kurią dažnai prarandame, kai kovojame su priklausomybėmis. Ir ne tik tiems žmonėms, kurie tiesiogiai su to susiję, bet taip pat ir jų artimiesiems, šeimoms ir panašiai. Ačiū, kad prisijungėte, Gabija. Ačiū, Renata, kad jūs darote tokius darbus, viešinat ir padedat mums visiems gauti prieigą prie tam tikrų, tikrai ten svarbių dalykų. Tarkime, tikrai jūsų konferencijoje yra ir įdomių, ir protingų, ir žavių, ir žinomų, ir visai nežinomų, ir naujų perlų, ar ne, žmonių, kurie pasakoja įvairias temas, kurios yra tikrai svarbios, bet gan tokios malonios ir priimtinos. Bet štai vamu, dvi šiandien kalbam tema, kurią dažnai žmogus beveilytų paslėpti po kilimu, bet tik tai niekas nesužinotų, nei ar artimasis geria, ar vartoja psichoaktyves medžiagas, nei ar man pačiam tokia bėda ištiko ir panašiai. Dėl to nuoširdžiai esu dėkinga, kad skiriate tam visą valandą ir kad žmonės galės apie tai daugiau sužinoti. Ačiū Jums. Aš sulaukiu daug komentarų po pirmos konferencijos apie tai, kad daug žmonių nori išgirsti šią temą. Ir nori girdėti galimus sprendimus arba nuo ko pradėti. Ir aš prisimenu, kaip aš galvojau, o aš tai nežinau, nuo ko pradėti, o kur ieškoti pašnekovų. Ir tai buvo gili žiema, mes buvom čia užsnigti, visi labai šalta buvo, ir mes su vaikais išėjom pasivaikščioti į mišką. Ir miške kalbėme su vaikais, ir su mumis prasilenkė kita šeima. Jie išgirsta mus kalbantis, ir mama sustoja. Ir mama sako, atsiprašau, ar jūs nesat Renata? Sakau, taip esu, sako, aš atpažįstu su balsą iš pirmos konferencijos, nes mano tik akys matės, labai sunku dabar fiziškai vieniems kitus atpažinti gatvėje su kaukėmis. Bet sako, aš atpažinau su balsą, sako, noriu jums pasakyti, man atrodo, jūs turėtumėt pakalbinti Gabiją Vitkevičiūtę, todėl kad jinai nuostabiai gražiai kalba apie tai, kaip jūs sakot, ką mes norim paslėpti, po kilimu nekalbėti, nustumti, apsimest, kad tai neegzistuoja ir ji bus puikiai pašnekovė. Tai va taip aš sužinojau apie jūs, apie tai, ką jūs darote. Ir man atrodo, tai yra geriausias kelias, kai mes atsiveriam aplinkai, pas mus sprendimai ir visa kita ateina savaime. Jie kažkaip tai mūsų susiranda patys. Tikrai, tikrai graži istorija. Aišku, daug uždėt man krūvę iš karto. Jaučiuosi. Bet tikrai graži istorija, ar ne? Bet tai, kad kartais ir miškiamas pasivėja dalykai ir ateina tos mintys, va, pažiūrėkit ir atsakymai. Tai džiaugiuosi, Renata, tikrai. Tai linkėjimai tai mamai, aišku. Aš tikiuosi, kad tai mūsų klausosi. Tai gal, Gabija, ir pradam nuo to, kas yra disfunkcinė šeima, nes aš, pavyzdžiui, kai paskaičiau porą tokių apibrėžimų ar paaiškinimų, kas tai galėtų būti, man kilo klausimas, o tai ar mes ne visi tam tikrą prasme esam iš tokių disfunkcinių šeimų? Aišku, yra skirtingas lygmuo tikriausiai ir skirtingas aršumas, bet iki kada ta disfunkcinė šeima dar skaitoma kaip normali šeima, tik tai kurioje yra kažkokių problemų, barnių ir visa kita, ir nuo kada tai yra tikrai rimta problema? Tai čia man daugybė minčių, aišku, tūkstančiai stalčių jau atsidarė galvoje atsakant į šitą klausimą. Tikrai, tai yra labai tiršta mūsų temoje, bet bandykim po gabaliuką taip prasisklaidyti ir pamažą tokį kasnelį suvalgyti šiandien mūsų tą pyragą, koks jis bebūtų, ar sūrus, ar saldus, ar ne. Bet ką noriu pasakyti, tai disfunkcinė šeima, Renata, neturėtų galimai galėti būti disfunkcinė arba funkcinė nuo tam tikro laiko. Laiko tiesia turbūt čia nebūtų pagrindinis dalykas, ar ne? Bet apibrėžimai ir elgsena, kada mes elgiamės vienaip ar kitaip vienam arba kitam tokiam paterne, tai apibrėžia. Tai kad galėtume pasakyti, kas nefunkcionuoja, tai yra disfunkcija, ne, turim turbūt išsiaiškinti, kas funkcionuoja, kad suprastumėm, kas yra sveiki santykiai, apie ką mes kalbam, kas yra sveiki ir saugų santykiai. Tai praplėsim ir per vidurį tarp šitų dviejų dalių, tai yra tarp funkcinės šeimos ir disfunkcinės šeimos, yra dar ir trečias darinys ir tai vadinamoji probleminė šeima.
Tai aš taip kažkaip reaguočiau, galvočiau, kad kai jūs sakot, kad kas čia ta labiau ar mažiau disfunkcinė, tai galimai tai yra probleminė. Tai būtų aišku arba aiškiau, tai iš karto yra apsibrėžkima. Tai funkcinė šeima yra, prasmenai, yra apibrėžta ir įstatymais, tam tikrose šalyse skirtingai, bet štai Lietuvoje tai yra vadinamoji tradicinė šeima, tada vaikus augina vyras ir moteris, ar ne, ir jie yra darnoje. Sveiki santykiai yra tokie santykiai, kurie yra saugūs. Saugų santykiai yra tokie santykiai, kada aš galiu kalbėtis, čia žodis yra lemiančiai svarbus, kalbėtis, ar ne, su savo artimu žmogumi visomis temomis. Tai reiškia net ir tomis, kada man sunku, kada man skauda ir kada man nemalonu. Tai nereiškia, kad tik tai, kai yra tortai ir žvakutės, nauji metai ir kalėdos velykos, tada mes šnekam, ne. Kai man skauda, kai man žaidžia, kai man kraujuoja širdis, aš galiu, turiu teisę, turiu erdvę pasakyti, žodžiu, kaip aš jaučiuosi. Tai štai tokie santykiai, nu taip labai jaučia, aš trivialiai kalbu, aišku, labai taip supaprastindama, bet jie būtų saugus ir sveiki. Dabar aš tikrai neatimu galimybės ir vienalyčių porų ir visa kita, bet čia mes pagal dabartinį įstatymą ir supratimą turėtumėm sakyti, kad galimai tokia pora, pavyzdžiui, ne, homoseksualų pora, jie nebegalėtų būti šiandien vadinami funkcinė šeima tik todėl, kad nu, tiesiog yra truputėlį kitaip. Ne? Tai mes tada turim tą tarpinį variantą, vadinam jį probleminė šeima. Gali būti, kad žmonės, du suaugę, tikrai puikiai sutaria, gerai augina vaikus, jų santykis yra sveikas ir saugus, vis dėlto teks sakyti, kad iš šiuo metu yra probleminė šeima. Lygiai taip pat probleminė šeima galimai gali būti, įsivaizduokim, kad tėvai gauna darbą užsienį arba vienas iš tėvų ar ne, ir išvyksta ten dirbti. Ir vaikus ar vaiką palieka seneliams. Niekas nekonfliktuoja, jokių toksiškų ryšių ir panašiai, visi gerai sutaria, stengiasi kiek gali, bet vis dėlto nu, tai nebus funkcinė šeima. Teisingai. Gali būti tokia šeima, probleminė šeima, apibūdinama ir šeima, kada vienas iš narių sunkiai serga, nesvarbu ar vaikas ar tėvai. Ne? Tai lygiai taip pat bus gan sudėtinga, nes pakrinka ryšiai, pakrinka atsakomybės, dėlionė, santykiai, ne? Ir tai tada jau irgi bus probleminė šeima. Tai, kadangi mūsų tema vis tiek šiandien labiau links į kitą pusę, aš per daug neįsiplėsiu, aš tik noriu tokį nu, iliustraciją, tokį vaizdą pateikti, ar ne, kad gali būti funkcinė, probleminė ir gali būti savo dar probleminė šeima, vadintųsi tokia šeima, kada yra tėvai po skyrybų, skiriasi partneriai, ar ne, ir tada jie sukuria kitą šeimas, tai yra tuos antrus santykius savo, bet vaikai tomsyk yra ir ten, ar ne, bet jeigu tai yra vadinamieji perdirbti santykiai, jeigu tai yra įsisąmonintos ir išspręstos problemos, ar ne, jeigu partneriai nebėra partneriais, bet liko tėvais, ne, sąmoningais ir atsakingais, protingais tėvais, ir jie sugeba derinti tas, tuos namų ūkius visus, kokie jie bebūtų, du ar trys, tai tada irgi yra šeima, vienareikšmiškai, ar ne, galų gale į šeimą, tarkim, ar po mirties, ar po skirybo atėjusi pamotė, ar patėvis, kurie tikrai suvokia, ką veikia, ką daro, suvokia atsakomybės, jie irgi yra šeima, ne? Bet nebebūtų tada funkcinė, jie vis tiek yra problemi. Nenoriu, kad tai skambėtų nemaloniai, bet tiesiog turim tas definicijas, ne, apsibriežti, tai yra funkcinė problemi. Bet vat, kas jau tikrai nemaloniai skamba ir tikrai skaudu girdėti, tai yra disfunkcinė šeima. Ir čia, Renata, tada jau turim kalbėti apie nefunkcionuojantį darinį namuose, kada jau tikrai turim visi suprasti, kad tai yra toksiški santykiai, tai yra nuodingi, tai yra žaidžiantys, tai yra skaudinantys. Ir kas visų turbūt baisiausia, kad bent jau vaikams tai palieka tokius įspaudus, su kuriais po to reikia dirbti ir veikti visą gyvenimą. Tai va, nuo čia galėtumėm atsispirti Renata mūsų pokalbį ir išsiaiškinti turbūt, kas ta disfunkcija ir kada mes jau nebefunkcionuojame. Taip, būtent, kas yra ta disfunkcija ir vėlgi man taip pat norisi, man atrodo, daug šeimų, kurios klauso ar galvoja, o tai aš priklausau kuriam variantui. Jeigu mes su partneriu vakarais pykstamės, ką tai reiškia? Matot, kur ar visiškai, ar bet koks pyktis arba konfliktas šeimoje jau mus įdeda į tą trečią kategoriją, kad mes esam disfunkcinė šeima? Visų pirma, tai aš galvoju, kad jeigu jūs jau apie tai galvojat, tai jūs jau savaime nesat disfunkcinė šeima, ar ne? Jau savaime nesat.
nes jau turit minčių, ne? Nu, turime nei, kad tai kalbam apie atpažįstamumą, priėmimą, ar ne, ir tokį, nu, jau klausimą. Nes štai disfunkciniai šeimoje, pradėkim, kad ir nuo šito jūsų punkto, nėra klausimų. Tiesiog nėra klausimo, ne, čia niekas nieko apie nieką neklausia, arba jeigu taip jau labiau apibendrintumėm, tai klausimai telpa į tokį stalčių, kuris vadintųsi atvirumas. Kitai žodžiai tariant, tai jeigu yra disfunkcinė šeima, tai jinai yra grįsta tokiu išnaudojimu. Mhm. Tai reiškia, čia nėra to vadinamo abipusiškumo, kuris galioja tuose namuose, kur kartais ir pasipykstam, ne? Bet žiūrėk, jeigu tu pavargai, tai aš šiandien padarysiu vaikam vakarienę. Jeigu tau rytoj anksti keltis, tai rytoj aš nuvešiu vaikus, ar ne? Nu, jeigu apie vaikus, jeigu partneriai tarpusavį kalbasi, tai lygiai taip pat, ar ne? Matau, kad jau pasilgai nueiti, kur nors gražiai pasidabinusi, sako vyras, kviečiu tave į karantininį restoraną, girdėjom mieste, tokių jau irgi yra, ne, nutariame, tai yra abipusiškumas, aš tave jaučiu. Štai ir tada galiu klausti lygiai taip pat, ar ne, ko tu nori, kas tau rūpi, kodėl tu be nuotaikos, kodėl tu su nuotaika, ar ne, tai yra, nu, atviras ryšys, tai yra dvipusis eismas. Štai disfunkciniai šeimoje visą laiką vienas veža už kitus, ar ne, vienas sėdi prie kompiuterio. Galim kalbėti tikrai net ne apie priklausomybę, tiesiog, ar ne, vienas sėdi ir brauzina visą dieną ir naktį, arba geimina, žaidžia žaidimus, arba veikia ką nori, žiūri televizorių, bet toms į kitas tepa sumuštinius, tempia maišus iš parduotuvių, plauna indus ir grindis. Ir smet, tai jau savaime, ne, niekas čia neklausia, ar tu pavargai, ar tu gerai jauties, kaip tau sekėsi mokykloje, ar taip toliau. Netrūdyk, atstok, nelysk, aš turiu didesnių problemų negu tu. Tai štai apie klausimus ir apie atvirumą, ar ne, gali būti ir net tokia dalis. Jeigu jūs jau klausiat, ar ne, ar mes čia tokia pora ir šeima. Štai jūs man pasakojat, kad jūs einat į mišką su vaikais ir ten su jais kalbatės, matot, kiek daug jau yra kodų, ar ne, ir jie ten jums sako savo nuomonę, jūs sako savo nuomonę, štai atviras pasaulis. Tai atviras pasaulis, jūs netgi esat tokia atvira ir tokia priimanti, kad štai kitas žmogus leidžia savo pajuntą, kad gali įsiterpti jūsų pokalbį, netgi kažką pasiūlyt, mažą to, rožę ant torto, jūs net reaguojate tą pasiūlymą, ne? Tai jau savaime yra tikrai nedisfunkcija. Štai kas vyksta disfunkciniai šeimoje, tokio atvirumo pasauliui iš viso nėra. Nes kaip mes pažįstam vieni kitus iš tikrųjų, ne? Vat štai ir jūsų konferencija, Renata, žiūrėkit, daugybė žmonių klausys daugybės pranešimų. Ir jie lygis, taip kaip jūs ir sakot, ar ne, ar čia apie mane, ar čia ne apie mane, kaip aš. Lygiai taip pat mes elgiamės ir savo mikropasauliuose. Mes sakom, ateik Jonai ir Ona pas mūsų svečius. Ir jie ateina, ne, ir mes tada sakom, va matai, kaip jie gyvena, va matai, kokius burelius jie leidžia, va matai, jie neleidžia, nu ten ir taip toliau, ne, mes pasilyginam. Tai lygiai tas pats yra ir funkciniai šeimoje, bet štai disfunkciniai svečių šeimose nebebūna. Ir tam yra priežastis vėlgi, ar ne, jeigu tėtis arba mama geria, arba vartoja, arba ten seneliai kokie, nu, ar pykstasi, ar skiriasi galų gale, nu, kas tai bebūtų, ar ne, ten nesutaria labai smarkiai, nu, galų gale serga iš tikrųjų, ko nors rimtai, tai apie kokius svečius arba kokią atvirumą mes galim kalbėti. Mes neinam niekur ir pas mus nieks neteina. Tai vadinama uždaroji lastelė atsitinka tokia, kad aš tikrai, aš negaliu vaikas būdamas pasikviesti pas save vaikų iš kiemo, nes aš nežinau, ar mano tėtė šiandien grįžo toks ar kitoks po darbo, ar, ne, ar mano mama verkia, ar ne, ar jie mušasi, ar jie nesimuša. Tai štai, vat uždarumas, ne, tai yra jau būtų tokia antra dalis, versus atvirumas, kas yra normalioje šeimoje, tai tikrai. Nu, ir kitas dalykas, tai šitokioje šeimoje visada prie to uždarumo atsiranda tokie posakiai, kaip neneš skalbinių iš namų, ar ne, ten neplauk viešai, kaip tau negėda pasakoti apie mūsų problemas ten kažkam kitam. Prasme, tai yra visą laiką tokios sienos ir uždarimai, kurie po to suponuoja gyvenime irgi tam tikrą elgseną. Tai gal mes po to pakalbėsime apie tuos antrinius jau, nu, pasiekmes antrinės, tuos antrinius ratus, nu, ką padaro toks gyvenimas namuose. Taip. Aš norėčiau skrįžti prie pirmos dalies, apie kurias kalbėjot. Man labai įstrigo tai, kad kažkaip visiems kaip ir akivaizdu, kad disfunkcinė šeima, tai aišku, bus daug alkoholio tikriausiai arba priklausomybės nuo įvairių dalykų. Taip. Bet jūs paminėjote taip pat tokį labai įdomų dalyką, kad disfunkcinė šeima gali būti ir ta šeima, kurioj kaip ir visa šeima priklausoma nuo vieno žmogaus nuomonės ir nuotaikos kaitos. Vat gali būti, tarkim, tai tėtis arba mama, visiškai nesvarbu, kažkas tai
Jeigu grįžta ramus į šeimą, tai šeimoje bus ramu. Jeigu grįžta neramus, tai šeimoje bus labai blogai. Ir kad tai takoja visų šeimos narių didelį nesaugumo jausmą, nes tu niekad nežinai, ko laukti. Bet ar tėtis grįžt iš gėrės ar ne. Ar pavartojas ar ne, arba mama. Ir nuo to tu žinai, kad visiškai bus kitokia atmosfera šeimoje ir tu gyveni nuolatiniam tokiam įsitempime, nes tu niekada negali atsipalaiduoti. Vienareikšmiškai, taip, Renata, tu gyveni minų lauke, ne, kitai žodžiai tariant. Kitas dalykas nebūtina yra laukti, ar tėtis ar mama ten grįž pavartoja, arba ten, nežinau, susipykė. Užtenka žinoti, kad tas nesaugumas yra sukūriamas net ir nebūtinai iš to vadinamo minuso, tai gali būti ir iš pliuso. Staiga atsikėlė tėtis ar mama ir jiem labai gera nuotaika, ar ne, jie neprognozuojami, ar ne. Ir tada sako, varom, važiuojam, apsipirksim, nauji metai, neatšventėm gimtadienio, ten truputį pagėrėm, nu nieko tokio. Tai dabar už tai ten kažką. Ir, kad, ir visi vėl turi staigiai mobilizuotis ir reaguoti. Ir tu nenori, kaip tu drįsti, kaip tu savo nuotaikas demonstruoji, aš tau toks geras, o tu štai toks, ne? Tai čia irgi lygiai tas toksai dar vienas iš punktų, kuriame tikrai telpa disfunkcinė šeima, tai yra neadekvatumas. Tos reakcijos yra neadekvačios. Jeigu aš ką nors labai gero pasakau, tai tu čia esi tada nebe vyras, berniukui sako, ten koks nors, žinai, boba, nu tarkim, ne? Mm-hmm. Mergaitė ten siekia ir pasiekia, tai tu čia esi, aš nežinau, nu, nenori čia tų terminų, nesakyt. Tursme, tu niekada nežinai, kada tu pataikysi arba ne, pats nežinai ir nežinai, kaip reaguoti į visą kitą aplinką. Ne, tai suponuoja, nu, tikrai labai labai sudėtingas ten smegenų visokias jungtis ir sinapsas ir visa kita. Ir, nu, tai iš tikrųjų žmonės pakrinka. Iš šitos dalies, Renata, galime perėti lygiai taip pat į dar vieną punktą disfunkciniai šeimoje, kuris vadinasi ribos. Ne, ribos. Tai va, štai, kai jūs sakot, nelabai čia aišku, kaip reaguoti, tai iš kitos pusės aš nebežinau, ar aš esu toj autonomijoj, ar aš turiu savo kambarį ar ne. Nu, pavyzdžiui, ar ne? Tai aš lyg ir turiu de jure, vaikas galvoja, bet bet kas, bet kada gali spirduris ar ne ir įeiti. Gali sakyti, tu čia man neaiškink ir aš čia šeimininkas, ar ne, gali broliai seseris, virsme, ribos irgi yra brėžiamos, tiksliau, nebrėžiamos labai įvairialypiai. Turiu meni ir savo paties atžvilgiu, aš negaliu atlaikyti, ar ne. Tai nu, turiu meni, kad bet kas gali tikrinti mano telefoną, mano kompiuterį, mano kišenes rausti. Aš neturiu visiškai jokios autonomijos. Tu man neaiškink, tu mažas, maža, čia aš bosas, ai, tu čia taupiai, taupykliai, atostogam nieko tokio, pažiūrėk, tėvas geria, man dabar bulvėm reikia. Nu, turiu meni, gali būti šito pozicijos ir gali būti tos ribos visiškai nu, išsiliejusios ir kito atžvilgio, ar ne? Kai tarkim, ta pati ar mama, ar tėtis, vėlgi reikia suprasti, Renata, kad visa tai kyla ne šiaip savo, bet kokia kontrolė, čia dabar kalbu apie tokią hiperkontrolę, jinai kyla iš nerimo. Tai kai ten, tarkim, ar mama, ar tėtis jaučiasi labai neramus, tai jie tada ir knis, ir rausia, ir aiškina, ar ne, ir visa kita. Tai tam paaiškinimų yra, bet mes turbūt šiandien irgi neišsiplėsim per daug į juos, norim tik nubriežti tokį rėmą, kas ta tokia nefunkcionuojanti šeima. Ne? Tai vat ribos gali būti ir kai manęs nieks negerbė ir sako, renksis tą, ką pasakiau, nes man tavo nuomonė čia, kaip pasakyti, dabar tu man neaiškinsi, kokia spalva madinga šiemet, ne? Nors mergaitė gal ten yra paauglystė ir jinai nori dabintis ir taip savo išreikšti. Iš kitos pusės ribų aš ir nebevertinu kito atžvilgio. Ne? Jau tu man čia nesakysi. Tai yra visiškas susiliejimas arba atsiribojimas. Nu, toksai, lygiai taip pat per tą atsiribojimą galim suprasti, kaip žmonės atsitraukia. Ir irgi tai yra ribų nepaisimas ir negali izoliuotis ir pasakyti, o dabar aš mėnesį su tavimi neišmėkėsiu, nes tave nubausiu tyla, nes tu matai po mokyklas indų neišplovė. Nu, turiu menį, ar ne, toksai, bet čia, ar ne. Tai jau matot, aš jau matau iš jūsų veido, kad, nu, tai sunku klausyti netgi, bet toks gyvenimas egzistuoja, reikia tą suprasti. Ir mes su tuo turim kažkaip, mes su tuo, kaip suaugę žmonės, tai turim kažkaip, man atrodo, pastebėti vaikus, kad ir svetimus, pavyzdžiui, mokytojai, arba, nežinau, daugybė iš mūsų juk dirbam su vaikais ar ne, arba matom, arba kaimynų turim, arba draugų, arba giminių. Tai kas vyksta? Kodėl tas vaikas tampa užsisklendęs? Kodėl atvirkščiai, pavyzdžiui, tik ateina ir lenda į mano šaldytuvą? Nu, taip savotiškai, ar ne? Galbūt namie jis jaučiasi nesaugus ir nebeturi tų ribų, ar ne? Kodėl jisai paklaustas, kaip tu gyveni, jisai atsako iš karto tokiai pozui. Gerai, o ką? Nu, pavyzdžiui, net iš karto rodo tokį atsimušinėjimą, gynybą. Mm. Nu, daugybė dalykų yra, ką galim pastebėti, bet kad pastebėtumėm, tai turim žinoti, kaip tai veikia.
O vat, būtent aš vat klausosiu, sugalvoju, prieš einant dar prie to, ką daryti, kai mes, pavyzdžiui, pastebim kitus žmonės kenčiančius nuo to, kaip mes patys augdami tokio šeimoje, vat, kaip vaikai, vat, juk tiek daug skirtingų dalykų vyksta, tikriausiai kiekvienas vaikas pasirinks savo kelią ir kažkokį savo modelį susikurs, kuris jam padės išgyventi. Kokie tie modeliai ir kokios jų, kaip jie pasireiškia vėliau gyvenime, bet kokie vaikai užauga iš tokių šeimų? Vaidmenys ar ne, tai yra apibriežta ir literatūra, ir mokslė, žinoma, ir taip toliau. Tai visi šitie tokie, kaip pasakyti, elgesiai toks ar ne, jisai nepraeina, jis nepaslysta, jisai mums rėžia ir tai padaro, nu, tiesiog įtaką. Ir tada gyvenime jau vėliau mes tikrai labai dažnu atveju, nu, tiesiog net nežinom, iš kur tai pareina, bet tarkim, aš nežinau, aš galiu savo pavyzdžiui, ne, pasidalinti, ar ne, tai aš užaugau šeimoje, kada buvo tarpai iš tikrųjų ir gan gilus ir stiprus, kada mano mama buvo priklausoma nuo alkoholio, priklausoma nuo priklausomybės, čia jau irgi išlektas, reikia nuo alkoholio. Ir dėl to, nu, žinau, kaip tai veikia, ar ne, tai kalbu ir ne tik iš raštų, bet ir iš patirties. Tai štai, tarkim, tokie nekalti dalykai kaip kontrolė, ne, iš kur neatsiranda. Dabar turiu šeimą ir turim 4 vaikus. Ne, ir štai koks nors gražus šeštadienio rytas, ir visiems smagu, ir visi voliojasi lovos, ir visiems gera, ir kas ką veikia. Nu, žinot, kaip būna normaliojų dabar šeimoje, ar ne, geras šeštadienis, toks crazy lazy, saulė per langus, blynus kažkas kepa, kažkas kažkam skambina, nu, toks, ir staiga man pabunda, kad tokia yra gera nuotaika, reikia greitai sureaguoti. Ir aš sakau savo vyrui, klausyk, varom, nupirksim ten į IKEA kokių gerų spintų, nes taip ilgai neturėjom tų spintų ten vaikam ir dabar jis pasižiūri, sako, dabar čia mes važiuosim. Ir aš taip, nu tai va, žiūrėjau, kaip gerai, bet kokia gera dabar, va, atsimenat, kaip pasakoju, ar ne, kad reikia staigiai reaguoti tai, kada yra gerai, nes po to nebežinai, kada bus gerai. Ir aš taip reaguoju, tik į fainą, tik nieko nesam suplanavę, bet jis sako, ei, nu nelabai noriu, nu tai smagu būti ir taip. Ir tada ir man jau toks atsiranda užsiniaukimas ir jisai taip jau jaučiasi, kad nepataikė, ar ne. Ir jau taip kažkaip mes abu viens kito nesupratom. Tai dabar kaip ten toliau mes vystysim, ar tai taps konfliktu, ar netaps, ar mes apie tai kalbėsimės, ar mes suprasim, iš kur tai pareina, čia jau kita daina. Bet štai kas vyksta, tai yra apie kontrolę. Tai yra, kad sukontroliuoti visus, visur, visada. Ir tai kyla irgi iš to, kad tu jautiesi neramiai, nesaugiai tiesiog, ar ne. Tai mano patirtis jau tikrai labai seniai visa ta tokia aktyvioji yra pasibaigus, bet štai mintys, jausmai ir visos formuluotės galvoje yra likusios ir dėl to reikia su tuo dirbti. Tai va taip veikia suaugusių pasaulyje, čia tik mažą pavyzdį pasakiau, yra milijonai tokių, bet vaikai tomsyk, kol dar auga tokioje šeimoje, jie pasirenka iš gyvenimo modelius ir tai yra normalu, nes kitu atveju nu, būtų labai sunku išlikti tiesiog, ar ne, nes žiūrėkite atvirumas, ar ne, mes sakom, turbūt irgi turit, pavyzdžiui, draugių ar draugų, kurie meluoja lygioje vietoje. Nu tikrai, kartais būna, ar ne, ten bet ko paklausti, aš nežinau, bet ko, nu kiek sveri gali paklausti, ar ne, bet tai to, kad sakytų 55, sako 52, ar ne, nors, nu, nei skauda, nei rūpi, nei kažkam nuo to pasikeis kažkas, ar ne. Arba, pavyzdžiui, koks nors, kada grįši, ar ne, vat vyras klausia žmonos, tai viskas gerai, būk kiek nori, dalyvauk su draugėm, eik pasivaikščiok, bet tiesiog nori žinot, kada grįši, nori susiplanuoti ant savo kokį nors sporto treniruoti. Ir jinai sako, nu, bet už 15 minučių jau būsiu namie. Kai tikrai abu gerai žino, kad jinai bus po valandos. Bet kodėl taip atsitinka, ne? Bet atrodo, tai ir sunku pasakyti, tai būsiu po valandos. Ne? Bet štai atsiranda toksai, kad pasakysiu kitaip negu yra, pasakysiu geriau, būsiu geresnė, gal išeis, gal pavyks. Nu, žodžiu, ne? Tai vat visas tas ir pareina iš tų disfunkcinių laikų, disfunkcinės šeimos. Tai tam, kad vaikai išliktų, grįžtų prie temos, jie pasirenka ir vaidmenis. Ir čia gali būti labai įvairiai, Renata, lygiai taip pat. Gali būti, pavyzdžiui, žmogus, kuris pasirenka perfekcionisto kelią ir jis tampa pirmūnu arba pirmūne, jis tampa visų būrelių, ten pažiba, jis ta konkursų nugalėtojas, ne olimpijadų, moka daug kalbų ir visa kita. Kodėl taip atsitinka? Todėl, kad dėl turbūt 2 priežasčių. Pirma, tai nelabai nori sugrįžti namo, nes nu, tada yra lengviau apsibriežti ir apsikrauti įvairiausiais būreliais, ten, ar ne, veiklom po pamokinim. Aš dar taip kalbu ir dabar save pagaunu, kad šiais karantino laikais truputį skamba viskas savotiškai, bet, nu, bet nes iš tikrųjų vėlgi tai yra vėl labai rimta tema, nes dabar karantino metu tai dėl to yra siaubingas stresas patiria vaikai ir tos antrosios pusės.
priklausomybių šeimose, nes įsivaizduokit, net nebegali niekur išeiti. Tai yra labai tragedija. Bet va, bet aš apsi... Ir tai viena pusė yra ta, kad aš tada esu visas veikloje ir man kažkuria prasme reikia mažiau pagalvoti apie tai, kas yra ten baisu už nugaros. Iš kitos pusės aš darau taip, elgiuosi ar sąmoningai, ar pasąmoningai, elgiuosi taip todėl, kad tik neatkreipčiau dėmesio į namų pusę. Kad tik niekas nepaklauso, kaip ten, kad žin, kodėl ne tokia liūdna visą laiką, ar ne, arba kodėl tas berniukas toks visą laiką kampe. Tai ne, tas berniukas bus visada ant scenos, visada bus number one, viskas su juo bus brilliant, ar ne. Tai va, štai gali būti toks modelis. Gali būti, aš irgi turbūt mes turim suprasti, kad modeliai irgi yra tiek gerai, arba tiek geri, arba tiek teisingi, kol jie nežeidžia. Nes būna, kad tai būna ir perdegimo sindromai, būna, kad iš to kyla didelės depresijos. Aš pati esu mačius ne vieną vaiką, kuris persipjaus pilvą, bet tikrai gaus 10, ar ne? Ir tada irgi supranti, kad kažkas, nu kodėl taip yra, kažkas turi būti, jeigu supranti. Ne? Nes šiaip vaikų turbūt turėtų būti vienotai, mes mylim juos už dyką, kaip gerai visi žinom, ar ne, ar 10, ar 1, čia ne priežastis. Bet vat vaikui kitaip. Gali būti vaikų, kurie tampa blogiukais atvirkščiai. Jie visus muša, jie spardo visus, jie nežinau, jie nežinau, nu kur kas blogai ten jie, išpila guašą, trenkia kumščiu, kreida ten, nežinau, išmozoja sienas. Kodėl taip daro? Vėlgi prisiema visą krūvį, visą smūgį ant savęs, ar ne? Kad tik tai niekas nepaklaustų kaip namie, nes va štai Jonas yra blogas ir tada jis kažkaip savaime tą visą radarą, tą lazerį, tą visą šviesą, tamsą nusitempia savo. Ne? Gali būti taip. Nu, gali būti labai, gali būti tokių, kur toks vadinamasis nu, pagalbininkas, arba kaip čia pasakyti, gali būti vaikas, kuris viską daro, ne, jisai toks geras, jisai mamai padeda, jisai neša maišus, jisai, nu, visi sako, nu, kodėl, vat, mano, tai, aš nežinau, tinginių kažkoks čia paradas namie, o va, ne, ir vėlgi, kad tik tai jisai broliukus augina, jisai sesutės prižiūri, jisai viską daro, jisai ir tam tiečių batus nuima, nu, va, toks, va, tobulas vaikas, ar ne, kokia yra to kaina, vėlgi, reikia mums galvoti. Bet jeigu taip irgi neišsiplečia antrenatą, nes tų rolių yra ir daugiau, tai tiesiog noriu pasakyti, kad bendras vardiklis visiems šitiem vaikam yra vienas. Ir tai yra kaip raudonas siūlas, kuris yra, nu toks yra, man atrodo, kad tragiškiausias visoje priklausomybės istorijoje. Ir tai yra apie tai, kad tokie vaikai netenka pagrindinio dalyko. Tai yra ne ten kažkokio džinsinio švarkelio papildomo, arba ten kažkokio pripažinimo, ar ten kažko, nežinau, pagirimo, galų galia net yra atviro bendravimo. Ta gali išmokti po to per gyvenimą. Bet ko jie netenka, tai jie netenka vaikystės. Nes tai vietoj to, kad būtų vaikai, jie tampa tėvais savo tėvam arba mamom, kaip tai betrodytų. Ar jie padeda ar nepadeda, ar jie nuima krūvį, ar jie atitraukia dėmesį arba kažką. Bet vaikas, kuris užauga disfunkciniai šeimoje, labai tikėtina, kad visą gyvenimą jaus didelę gėdą, didelę kaltę, už dyką, už nieką, tiesiog neurotinę kaltę ir nemokės džiaugtis. O tai yra, nu, tai yra labai liūdna. Ir man atrodo, aišku, netenka vaikystės, nes aš, vat, klausydamas jūsų, supratau, kad aplinkoje pažinojau daug vaikų, kurie, kaip pat jūs pasakojat, ne pagal metus buvo saugę. Darė tokius dalykus, kuriuos vaikams daryti turėtų būti kaip ir neįdomu, o vat jie tarsi ant pečių nešė visus namus. Ir man atrodo, jie tikriausiai praranda ir patį save, todėl kad ta rolė, kuri arba vaidmuo, kurį įkūnė, jisai taip, mes taip su tuo vaidmeniu susitapatinam tikriausiai, kad bėgant laikui pamirštam, kas iš tikrųjų mes buvom, ko mes iš tikrųjų čia atėjom, kad čia ne mūsų rolė, ne mūsų vaidmuo, ir kad čia net ne mes. Ir aišku, labai reikia daug sąmoningumo, tikriausiai vėliau, kad sugebėtum atsiskirti. Ir man atrodo, tie modeliai, kaip ir jūs sakot, jie geri tol, kol jie padeda išgyventi, kol jie atliepia tą poreikį. Bet kai mes augam, išeinam į savo šeimas, tada kaip ir galėtumėm tų modelių atsisakyti, bet jie tarsi antra oda tampa. Ir taip sunku juos vat, kažkaip tai nusilupti. Čia du dalykus girdžiu dabar, Renata, ką sako. Tai vienas tai yra tikrai, mes turim tokį terminą, jis vadinasi traumos atskirimas, ar ne? Ir jisai padeda labai daugybėj tokius sluoksnių. Štai tarkim, net ir žmogus, mes dabar taip kalbam, ar ne, kad ten tėtis girtas, valiojas ir taip toliau, nu, sakykim. Bet juk tai yra liga, tai yra priklausomybė ir nuo žmogaus, tai kol jisai to nesupranta, tai tikrai mažai
priklauso, beveik nepriklauso. Kitai žodžiai tariantis turi pasuvokti, kad papuolė į bėdą, norėti sveikti, ar ne, turėti tą vadinamą motivaciją. Kas motivacija yra labai paprastas žodis, tai yra toks suvoktas tikslas, ar ne, kad aš suvokiu, ko aš siekiu ir tada jisai jau gali stotis ant kojų. Bet labiau padeda tasai mano galva ir mano patirtis dabar, ką aš kai dirbu kaip priklausomybių konsultantė ir matau daugybę visokių žmonių, tiek geriančių, tiek vartojančių, ten kitas medžiagas, tiek jų artimųjų visus įmanomus ratus, ten kas bebūtų seneliai, dėdės, tetos, vaikai, anukai, ar ne, sutuoktiniai savaime suprantama, tai padeda tas suvokimas, kad aš esu aš, kaip jūs sakote, ar ne, kas aš esu. Gali būti, kad aš save išsibarščiau, kad aš pamečiau ir nebūtinai dėl savo kalties. Tikrai gali būti, ar ne? Tiksliau, taip ir yra. Bet, nu, aš galimai ir nekaltas arba nekalta, kad man taip nutiko, kad aš gimiau tokioje šeimoje, tai ką dabar? Ar ne? Tai tada aš suprantu, kad štai esu aš, tarkim, Gabija, ar ne? Ir štai čia yra mano kopriklausomybė. Kopriklausomybė yra artimieji, kurie gyvena, tokie žmonės yra, ne, kurie gyvena su priklausomai žmonėm, galimai gyvena, kaip jūs sakote, Renata, ne savo gyvenimą. Gerai? Tai jeigu aš esu Gabija, o čia yra mano kopriklausomybė, ir aš jeigu taip paimu ir sulieju tuos du darinius, tada tikrai labai sunku. Ir mes daugybę milijonai žmonių ir pragyvenam tokį gyvenimą, nesuvokdami, kur čia aš, kur liga ir panašiai. Jeigu aš pradedu va taip va sluoksnį po sluoksnio atskirinėti, tai man pasidaro lengviau, tada aš suprantu, kad štai šitas mano elgesys pareina iš čia, ne? Šita mano kontrolė iš čia, mano perfekcionizmas iš čia, ne? Mano nerimas kyla iš skausmo, ne? Mano liūdesys kyla iš pykčio. Ir tada man labai aišku, ir aš tada galiu pradėti sveikti. Lygiai taip pat galimai gali pradėti sveikti ir priklausomi žmonės. Jie sako, žiūrėk, aš esu Jonas, Petras ar Antanas, bet štai mane ištiko tam tikrų gyvenimo etapų bėda, ir aš tapau priklausomas, arba galimai priklausomas, arba žalingai vartoju, arba piktnaudžiauju. Gerai. Ir tada aš galiu suvokti, kad čia veikia liga ir jinai veikia taip, aš galiu reaguoti ją 1, 2, 3, 4, 5 punktais. Tai lygiai taip pat ir tiem pačiam vaikam, kaip jūs ir sakot, jeigu aš suvokiu ir galiu atskirti, traumos atskirimas, tai tada, nu, pajuda ledynai, iš tikrųjų. Jeigu ne, tai tada mes sakom, tu alkoholikas, tu pijokas, tu pijokė, tu prasigėriai. Nu, tokių baisių dalykų prieš nekam žmonėm, ne? Ir jisai tapatinas. Nes ir taip, žinokit, tie priklausomi žmonės arba geriantis, jie ir taip jaučia nežmoniškai ir kaltę, ir gėdą, ir baimę, ir nurtelį labai skausmą. Prasme, jie patys visą tai labai gerai žino, kokiam jie sėdė. Suprantat, dėl to mums ten dar baksno teisuoliškai, nematau jokios prasmės. Tai va, viena dalis. O kita, tai dabar, ai, nusimuščiau apie tai, kad, kaip jūs sakot, tai gali padėti iki tam tikro laiko, ar ne, kad vaikystėje, ir tai yra visiška tiesa, tam tikri dalykai padeda išgyventi. Nes jeigu nebūtų to, pavyzdžiui, nu dar vienas toks, ar ne, iš vaikų modelio, kas man va dabar taip prisimena į galvą, tai yra, tai vadinami mėgančioji gražuolė, arba dar kitoje literatūroje vadinama ten užšalusi gražuolė, angliškai yra terminas toksai, freezed, ne, nu, toksai užšalęs. Tai va čia irgi būna tokių vaikų, kur jūs sutiksit, ar ne, jūs sakot, kaip gyveni ir jie. Gerai. Ir jūs žinot, pavyzdžiui, kad prieš dvi savaitės mirė jų mama, ir ar ne, ten ar jie suvažinėjo, ar jie ten nežinau, ar jie žuvo, ten kokia avarija, arba jie nusižudė, kas bebūtų, siaubingi dalykai. Ir vaikas sako, gerai, kaip sekasi, gerai, o kaip mokykloje labai gerai, ar ne, o tai tau nieko neskauda ir tau, nu, ten nebūtinai jūs taip klausiat, bet ar ne, galbūt, ar ne, tau tikrai, tu čia viskas normaliai. Ir jisai sako, vaikas, taip, viskas gerai. Ir taip kartoja dešimtmečiais, ar ne? Tai tam tikru tapu tikrai tos smegenys sušalo. Tai labai dažnai būna incesto atveju, kai vaikai yra išnaudojami, ar ne jie. Nes jeigu mes realiai suprastumėm, kas vykstam, tai mes išprotėtumėm tikrai nuoširdžiai, ne? Tai tada reikia suprasti, kad jausmai yra tikrai informacija. Ir jausmai gali mus ir sužeisti labai smarkiai tai, ką aš jaučiu, bet gali mums ir padėti, lygiai taip pat. Angliškai irgi yra toks terminas, yra arba help, arba hurt, ne, tai arba skaudinti, sužeisti, arba padėti. Tai žiūrėkit, kai mes pradedam stebėti savo jausmus, kas su manim vyksta, kodėl taip vyksta, kodėl aš meluoju, kad sveriu tuos 52, ar ne, o ne 55, kodėl aš sakau, kad grįšiu anksčiau, kodėl aš taip noriu įtikti ir patikti, ar ne, kodėl aš nemoku atvirai bendrauti, nu, nes neišmokau, nes nebuvo adekvatu, nebuvo abipusiška, nebuvo ribos priešas, nebuvo atvirumo pasaulio, kaip galėjau to išmokti. Bet galiu to mokytis. Tai mintis yra apie tai, na, ta, kad tema yra sunki, pasekmės yra ypatingai skaudžios, tikrai vienareikšmiškai, bet negaliu pasakyti, kad ir vilties nėra.
Mano toks labai specifinis darbas, žinot, aš labai būdama pati iš būdą tokia optimistė, labai norėčiau sakyti, kad viskas bus gerai ir kad susitvarkysit ir kad įveiksit ir kad jūs negersit arba kad jūs artimieji pasveiks ir visa kita. Deja, negaliu, nes būtų melas, ar ne, nes aš nežinau, kaip bus. Mes nei vienas nežinom, kaip bus, ypač su šita tokia sudėtinga liga. Bet kad pasakyti, kad pasakyčiau, kad jeigu jūs darysit ir jum nepavyks, tai jau 100% negaliu. Jeigu darysit, tai pavyks. Jeigu motivaciją suvoksim kaip įsisąmonintą tikslą, kad aš turiu tikslą pradėti gyventi ramiai, saugiai, užmegzti saugius santykius, galų galę savo vaikams suteikti nedisfunkcinės šeimos modelį, tai taip pavyks. Ir aš klausydamas jūsų galvojau apie tai, kad jūs sakot, kad viskas prasideda nuo suvokimo visų pirma arba nuo klausimo, bet jeigu pradedam klausti savęs kažko, tai yra pirmas žingsnelis, kad pajudėtų ledai. Tai yra motivacija, suvokimas, ko aš noriu ir kodėl aš to noriu ir ar tikrai man tai svarbu. Ir va, tuo pačiu labai aiškiai išsikristalizuoja tokia išvada, kad tai mes tai galim padaryti tik tai sau ir dėl savęs. Mes negalim už, pavyzdžiui, tėtį užduoti šito klausimo arba už mamą ir negalim jai surasti motivacijos. Labai dažnai, kai šalia esantis žmogus kenčia, mes norim jam padėti. Mes norim iš ten jį, na, išimti kažkaip. Ir vat klausant jūsų, aš supratau, kad čia galbūt tragiškiausia dalis, kad realiai mes kaip ir negalim kitam padėti, nes mes galim jį nukreipti, kur jisai gaus kažkokius tai įrankius, arba kurį pamokys, kaip jau kažką daryti, bet tas noras, tai turi atsirasti pas jį. Tai žinot, kai bet mes taip kalbam, ar ne, arba kai žmonės klauso ir tie, kurie nesusiję su tuo, ar ne, tai tikrai linksėsim visi galvą ir sakysim, tai faktas, tai aišku. Aš juk, Renata, negaliu už jūsų galvoti konferencijos tėvams, kaip kad jūs negalit, pavyzdžiui, už mane parašyti knygos apie artimųjų elgesį, ne, ten priklausomybės pasaulyje. Tai mes negalim, mes gyvenam kiekvienas savo gyvenimą. Bet štai ką dėl to tikrai visi links ir sakys, tai aišku, faktas kaip blynas, ką čia dar ir kalbėt. Bet štai mano didžioji darbo dalis praeina ne subtilybėse, kuriuo aš labai norėčiau, ar ne, jau ten ir galėtumėm kalbėti apie dalykus, kurie ten kažkur toli arba arti, arba jie tokie įdomus ir tokios galėtų būti ten žavios įžvalgos. Ne, mes visą laiką tiek su priklausomais žmonėm, tiek su ko priklausomais artimaisiais, ar ne, mes kalbam apie neigimą. Priklausomybė yra užšalusių jausmų lyga, kaip pasakė popiežius, ar ne, arba tai yra neigimo lyga. Neigimo. Ir kaip mes vadinam pagrindinį savo darbą, tai yra nieko kito, kaip tik neigimo pralaužimas. Tai su priklausomai žmonėm, nes jie man visą laiką, arba kitiem priklausomybių konsultantam, ar toksikologam, ar psichiatram, ar ne, visi sako, visi geria, ką aš ne žmogus, jie sako, ar ne, jie sako, kodėl aš negaliu gerti saikingai, nu ir visokių ten, aš nežinau, nu, man patinka, aš atsipalaiduoju, ar ne, nu, arba aš dar ne tiek daug geriu, kaip mano kaimynas geria, nu, visokių mitų, milijardai, milijonai, ne, tai reikia pralaužinėti šitą neigimą, rodant, kad tikrai daug daugiau yra žalos negu naudos iš to jau gerimo šiandien šiuo metu. Su artimaisiais yra labai panaši istorija, tai yra, kad jie sako, jo, bet paskutinį kartą jis geria mažiau, arba, nu, pas mus dar ne taip blogai, žinokit, va ten kitam kieme, tai ten iš viso jau tragedija, ar ne, arba mes ne kažkokiai šlapiais klinais prie konteinerių ten šlaistomės. Ir mes tokių mitų siaubingų ir absurdiškų žmonių galvose yra prie šitos lygos. Šita lyga, aš dažnai mėgstu pasakyti tiesiog paprastą skaičių, kuris taip ir parodo, kad yra pasaulyje 13 tūkstančių lygų, tarptautiniai pasauliniai lygų klasifikacijai, bet štai vienintelė iš jų priklausomybė arba kopriklausomybė, kopriklausomybė tiesa nėra lyga, bet nu, kaip užparankės įsikibusi pusės yra tokia, tai yra neigimo lyga. Žmogus neigia, nes va, jeigu aš nežinau, kaip padaryti, kad mano vaikas gerai miegotų, tai aš turbūt kreipsiuosi į konferenciją, kuris skirta tėvams, ar ne, ir sakyčiau, Renata, prašom, miške, kai vaikščiosit, padarykit dar tokią temą. Jeigu nežinau, ar gerai valgyti mėsą, ar būti vegetaru, kreipsiuos čia, ne, nu, ta prasme, jeigu man sulūžo ranka ar koja, man negėda pasakyt, kad slidinėjom Alpėse ir štai nukritom, suprantat. Bet liga, kuri yra lėtinė, jinai susiformuoja labai iš lėto, nei vienas nesikėlęs ir ten netapo priklausomas nei nuo alkoholio, nei nuo narkotinių medžiagų, nei nuo lošimo ar ten kokios pornografijos. Ne, tai yra iš lėto vykstantis reikalai,
kada vyksta tos mobilizacijos, prisitaikymo fazės ir šeimose, nei viena šeima netapo, va taip, disfunkcinė, ne? Tai pamažu labai viskas vyksta, mes prisitaikom, nu ir tada, pamečiau mintį dabar, ką norėjau pasakyti, tai... Jūs iš esmės dirbate su neigimo... Su neigimo, taip. Ai, tai teisingai, ta ilga įžanga, Renata, ačiū jums labai. Tai vat lygiai taip pat su tuo neigimu, mes grįžtam tada prie sakinio, prie ko priklausomų, prie artimųjų, ar ne, ir kai jie visą laiką nori ištraukti tuos savo artimuosius. Ir aš juos labai suprantu, ar ne, nes tai yra, pavyzdžiui, įsivaizduokit mama arba tėtis, nu, aš nekalbu apie jau žmona ar vyras, o ką kalbėti apie vaikus, tarkim, nu, žinot, man atrodo, kad šita dalis iš vis yra labai baisi, kai mano vaikas papuola į priklausomybės. Ne? Tai labai labai baisu. Bet tada reikia suprasti tokį dalyką, kad žiūrėkit, jūs einat gatve, ne, ir matot koks nors, nežinau, statybos vyksta griovys, ne, ir įkrito žmogus į tą griovą. Įkrito. Nes pats savo norų niekas ten neįlipa, nu, reikia būti ne viso proto, ne? Įkrito, ne? Ir jūs, vat, Renatas, tarkim, einat ir tiesiat ranką, ne, ir sakot, lipk iš griovio, alio, ateik, ar ne, viskas. Ir jūs tiesiat ir sakot, va, duodu tau, jum irgi gan slidu, lietus ten koks nors purvas, ar ne, tai nėra malonios sąlygos šitai gelbėjimo operacijai vykdyti. Ir žmogus pasižiūrė kažkaip ir dėl įvairiausių priežasčių, ką žinau kokių, gal jam ten šilta ir ramu, gal jisai ten ilsisi, gal jam ten saugu, gal jam patinka galų gale, aš nežinau, gal jam labai baisu išlipti, mes nežinom dėl kurių priežasčių, bet jisai jums arba rankos neduoda, arba jisai jūs su savim tempia, suprantat, čia yra ta baisoja dalis, kad jeigu nežinosim tam tikrų specifinių veikimo mechanizmų, tai jūs nutemps kartu ir viskas, ir tada lygiai taip pat, žinot, ant tų pačių supinių supasi. Vienas jau vartoja vaistus ir kitas, ne? Vienas jau nemiega ir kitas. Vienam jau visiškai nervai pakriko ir kitam. Šitas jaučia baimę, kaltę, gėdą ir artimieji lygiai taip pat išgyvena, ne? Šitas neigia savo ligą ir šita šeima užsidaro. Jūs į mūsų daržą nelyskite, ne? Sako, mes susitvarkysim. Nu, tokių, jeigu ten nori kas. Bet tai va, tai, bet šiaip žmogui įsijungia, kad kaip aš nepadėsiu, taigi aš geras žmogus, kaip aš nepadėsiu. Tai va tada visą laiką ir sakom, žiūrėk, tu tikrai privalai padėti. Jeigu tu eini pro tą griovį ir ta žmogus tiesia ranką ir maldauja, sako, Renata, nepraeik, prašau tavęs, sustok. Ne? Ir jūs einat iš didžiai su skrybelė pro šalį. Tai tada ne. Bet tada mes galim padėti. Mes tada sakom, žinoma, imk mano ranką, va. Nežiūrėsim. Ir tada mes padėmėm. Tai rezumuojant mano visas pakrikusias ir pamestas mintis, tai tą ir noriu pasakyti, Renata, kad jūs labai teisi. Mes negalim padėti žmogui, kada jis to nenori. Ir viskas. O ką tada daryti? Žinot, pasakysiu dabar taip labai savotiškai, bet aš tikrai nuoširdžiai nežinau, ką pasakyti kitaip. Mano galva, kad tada visa šeima pradžioj turi kreiptis į priklausomybių konsultantą. Lietuvoje tokių kaip aš yra jau maždaug daugiau kaip per 100 žmonių, ar ne? Turėmeni, mes esam labai specifiška tokia specializacija. Mes nesam gydytojai, mes esam tikrai konsultantai ir mes galim dėl to, kad mokėmės, žinom ir išmanom kaip, permesti tokį rastą per upelį, per tavo griovę, ar ne, kad sutrumpintumėm tą sveikimo kelią ir nukreipti. Ta prasme, aš visą laiką žmonėm pasakau, kad aš nesu terapeutė, aš nedarau terapijos, kas yra psichoterapija arba ten nežinau, kas bebūtų, ar ne, ten kokia jinai bebūtų ta terapija. Aš nesu psichiatrė, kad aš negaliu išrašyti vaistų, ar ne, aš nesu toksikologas, aš nedarau detoksikacijų, aš čia apie save kalbu kaip apie bendrą tokį priklausomybių konsultanto, nu, tokią specializaciją. Tai lygiai, bet lygiai visur, kur ką išminėjau, lygiai taip pat galiu nukreipti. Galiu nukreipti, žinodama, ko žmogui labiau reikia, ar į grupę, ar atvirkščiai į šeimos palaikymą, ar galim nukreipti į ligoninę, ar galim nukreipti į Minnesotos programą, ką garantuoja valstybė. Nu, suprantat, tai prasme, ir artimieji, jie dažnai sako, čia ne aš geriu, čia ne mano problema, bet aš laiką sakau, kad priklausomybė yra šeimos liga. Ir jūs privalot kreiptis ir suprasti, kaip kalbėti. Nes mes artimieji pridarom irgi tiesiog iš nežinojimo, savaime suprantama, kad netyčia, labai daug klaidų. Mes nežinom, kaip su jais kalbėti be kaltinimo, be tu man prisiek, tu man pažadėk, tu man, nu, visokių nesąmonių, aš labai atsiprašau. Nu, čia tas pats, žinot, kaip aš sakyčiau, tu man prisiek, kad tu neviduriuosi žmogau, jeigu privalgysi ten kažkokių, nežinau, slyvų, neplautų.
Mes negalim tokių dalykų daryti. Tai jeigu jūs kreipiatės, jūs gaunat konsultaciją, arba yra knygų, yra filmų, yra literatūros, tai mano kvietimas yra domėtis. Domėtis, kaip elgtis specifiškai. Tai kreiptis pagalbos, domėtis. Bet vėlgi grįžtu. O jeigu, pavyzdžiui, vos pirmą konferenciją klausė ir tokie vyresni vaikai, na, paaugliai, tarkim. Okay. Bet jeigu mus klauso tie paaugliai, kurie galbūt arba patys jau, galbūt tam irgi gyvena, gali būti jų pačių problema, arba galbūt jie klauso gal apie savo tėvus ir apie tą šeimą, kurioje gyvena. Ką jie gali padaryti? Aš dabar taip sutrikau, nes, žinot, užkrauti vaikams tėvų gelbėjimo operacijas, tai yra nu, tikrai labai labai nesąžininga, ar ne? Bet jie tą daro jau savaime ir daug metų ir tą daro nuo mažumės. Iš tikrųjų, ir man dažnai va tėvai būna sako, ar ne, kad, žinot, mūsų vaikas dar per mažas, ten tarkim kokie 3-5 metai ir nieko nesupranta, ar ne? Tai mes iš karto taisom, kad supranta ir viską ir dar daugiau negu jūs įsivaizduojat, 100% supranta, ar ne? Bet, žinot, kaip su vaikais ir paaugliais dirba irgi žmonės, kurie yra paruošti dirbti su vaikais ir paaugliais, ar ne? Tai aš esu turėjęs savo praktikoje taip pat paauglių, kurie kreipiasi dėl tėvų, mamų arba tėvų. Ir mes tada vėlgi lygiai taip pat, Renata, matot, aš jeigu jūs norit tips and tricks, kad aš pasakyčiau, žinot, pasakyk savo mamai tą arba tėčiui tą, aš galiu. Nes yra interviu metodai, yra tam tikri metodai, kada galėsim pasidalinti, aišku, kaip kalbėti su tai žmonėm, ar ne, tai bent jau trumpai. Bet taip skamba gan plokščiai kažkuria prasme, nes, žinot, tokie patarimai gauti per televizorių, jie yra savotiški, ar ne, nu, jie tokie labai jau apibendrinantys. Reikia žiūrėti konkrečiai kiekvieną atvejį. Bet netgi ir paaugliam, ne, vaikai to neturėtų daryti. Vaikai vis tiek neauga vieni miške su tuo geriančiu tėvu arba mama. Dėl to aš ir pradžioje sakiau, atkreiptim dėmesį tai, kas yra mūsų giminių rate, draugų rate, kaip tie vaikai elgiasi. Reikia būti aklu kačiuku, kad nematytumėt, kad jūsų ten ar pusės yra, ar dėdė, ar kažkas ten geria, ar ne. Mes juk tai matom, mes juk tai jaučiam galų gale, kad kažkas yra ne taip. Ir tas kažkas yra ne taip, jau yra vienareikšmiškai rodiklis, kad reikia kreiptis pagalbos, gerai. Tai tada jūs turit kreiptis į specialistą, ar ne, galų gale, nu, kad ir į psichologą. Aš šiokiais būdais negaliu pasakyti, kad kas yra geriau arba blogiau. Reikia suprasti, kad, pavyzdžiui, žmogus irgi sako, ar ne, aš lankausi pas psichologą, dėl to pas jūs nebeisiu. Aš sakau, jūs tikrai lankykitės pas psichologą visada ir ilgai, ir turėkite ilgametės terapijas, bet čia yra skirtingi dalykai. Nes mes dar, vat, ką labai svarbu pasakyti, priklausomybių konsultantai, mes dirbam trumpai. Mes dirbam kokius 5, maksimum 10 kartų, ar ne, susitinkam, statom ant bėgių ir paleidžiam, nes ne mano darbas toliau sekti viską, ar ne, bet tada jau įsijungia ir terapija, ir psichoterapija, psichologai ir visa kita. Tai tiesiog noriu pasakyti, kad jeigu baisu kreiptis į priklausomybių konsultantą, nes gali būti ir taip, kreipkitės į psichologą, skambinkite į tėvų liniją, kuri yra nemokama ir dirba aukščiausio lygio konsultantai, ar ne, nu, turiu meni. Darykit judesius, kreipkitės pagalbos, kaip kad suprantat, googlinkit, ieškokit, eikite į priklausomybių lygių centrą ir ten raskite artimiesiams pagalbą. O ar galima, taip pat, net nežinau, kaip suformuoluoti klausimą, įsivaizduokim, aš savo aplinkoje pastebiu požymius, dėl kurių aš nerimauju, ar aš galiu kažkam iškviesti pagalbą, ar nereikia tos šeimos pagalbos prašymo? Ar ta pagalba bus suteikta, jūs suprantat, ką aš noriu paklausti, ar jinai bus suteikta, ar man sakys, bet taigi čia ne jums reikia pagalbos, tai mes tos skambučio kaip ir neužregistruosim, galbūt aš net neįsivaizduoju, kaip tai veikia. Žinot, kai dabar turbūt ir su norint iškviesti greitąją pagalbą, ar ne, gatvėje, nebe kiekvienas jau ir kviečiam, ar ne, nes reikia prisimti atsakomybę, reikia sulaukti, kitaip dar gausi ir baudą, jeigu pasitrauks, ar ne. Tai čia vėlgi. Tai yra slidu, Renata, aš girdžiu, ką jūs kalbate, ar ne, tai turėkime omeny, tiesiog susitarkim tarpusavį, kad jeigu tai yra smurtas, jeigu tai yra grėsintis gyvybė reikalai, jeigu tai yra kraujas, rėkavimai, aš nežinau, koks bebūtų emocinis, fizinis smurtas, jūs kaip pilietė negalite lėti ir ten jau negali niekas sakyti, aš jums neužfiksuosiu pagalbos. Bet jeigu tai yra lėtinis tiesiog vartojimas, jeigu tai yra
kažkuria prasme dar valdoma, nors tai aišku neegzistuoja, ne? Jeigu tai yra ilgas kankinimo kelias, tada jūs turbūt, kad negalėtumėt kištis į svetimą šeimą, kaip kad turbūt nenorėtumėt, kad kištusi jūsų. Bet ką jūs tikrai galite padaryti, tai štai specifinių metodų, sužinojus, kaip kalbėti su tais artimais žmonėmis, su jais pasikalbėti. O kalbėtis, jeigu aš jau čia taip, žinot, užanonsavau, tai tiesiog, nu, irgi dabar taip labai striukai pasakysiu, ar ne, bet dažnu atveju mes labai juos kaltinam, tuos geriančius žmonės, ar ne, kad tu žiūrėk, tu ten prarasi darbą, tu, mes jiem grasinam, aš ten išsiskirsiu, dažnai sakom, ar ne, ten atimsiu vaikus, nu ten aš nežinau, būna, kad taip jau ir vyksta, tai vyksta ir skirybos, ir vaikai atimti, ir darbo nebėra, ir pinigų, bet žmogus vis tiek geria. Tai vadinasi, nu, nei mūsų meilė, nei mūsų grasinimai jų nepagydo, nes tai yra medicina, reikia tą suprasti, ar ne. Bet štai pasakyti jam, kad negazdinant iš visų pusių, kad jeigu tu taip, tai aš tau taip, ar tu nematai, kad tu ten toks anoks, ar tokia anokia ten ir taip toliau, kaip tu mus visus skaudini, kaip tu čia mums visiems našta esi. Jie tą žino mintinai ir dėl to tikrai nelengviau, nes dar tik baisiau, nes negaliu valdyti, nenoriu gerti. Bet nebegaliu negerti ir dar kai iš išorės ten man bado, tai žinot, savotiškai taip, nu, tai nepadeda tiesiog. Mm-hmm. Ir mes, kaip sakom, tu ateik ne iš nugaros, o iš priekio prie žmogaus. Pažiūrėk į akis ir pasakyk paprastą dalyką, tiksliau gal tris. Kad pirmas tai yra, kad aš žinau, kaip tu baisiai jautiesi. Aš žinau, kaip tau negera. Aš manau, kad aš suprantu, kaip tau sunku. Aš taip labai trumpai sakau, ar ne, Renata, žmonėm, jūs patys pasirinksit savo kalbėjimą, manierą ir visą kitą, bet tiesiog, kad suprastumėm, kaip tai vyksta. Tai pirmas dalykas, kad jisai pirmą kartą galimai išgirs, kad jūs iš vis jūs matot, suprantat, pastebit ir gal net apie jį galvojat, o ne kaltinat, ar ne. Tai aš žinau, kaip tau sunku. Antra dalis skamba, aš žinau, kur yra pagalbos. Ir tas nemelas, nes prieš tai jau būsit, bent jau šitą įrašą paklausę, ar ne, tai jūs jau žinot, kur yra pagalbos, jūs galit turėt numerį ir visą kitą. Bet nekišat, tik pasakot, kad aš žinau, jeigu tau. Trečia dalis, jeigu tu norėsi, arba kai tu norėsi, tu pasakyk. Gerai? Tada mes važiuosim, tada aš tave nuvešiu, palydėsiu, nežinau, pabūsiu, jeigu tu norėsi šalia, ar ne, ten tu galėsi pakalbėti ir taip toliau. Ir tokia 3A gal dalis, aš nežinau, ar ketvirta dalis yra, bet lemiančiai svarbi taip pat, mes turim pasakyti tiem žmonėm, kad jeigu tau nepatiks, ten, kur mes nuvažiuosim, tu tikrai turėsi šansą arba galimybę išeiti. Ne? Nes jie labai bijo, kad juos girtus ar negirtus, apsvaigusios ar būsenoje ten nuveš, surakint, žinot, ten tramdomieji marškiniai, pažemės. Nu, jie to nenori. Nes nei vienas žmogus negalvoja, kad aš jau esu tiek prasigėręs ar prasigėrusi, kaip ten kitiem, kad atrodo. Jiem visiems atrodo, kad jie dar valdo. Nes aš dar esu orus ir padorus pilietis. Suprantate, jie nenori būti užrakinti ir uždaryti. Tai mes jiems sakom, jeigu tu tik tai nuvažiuosi, tu galėsi išeiti, jeigu tau nepatiks. Ir tiesą pasakius, mes laikome šitos taisyklės, atsiprašau, labai taisyklės. Jeigu žmogui nepatinka, nu, retai jau taip labai būna tikrai, arba mokamgi suvaldyti, ar ne tuos nepatikimus, tai mes tikrai sakom, kad tai yra atvira. Ir būna, kad kartais gal nelaikas, bet jisai jau žino, kad yra vietų, kur jį supranta, kur jį atjaučia, kur jo nesmerkia ir kur nori jam tik padėti, nieko daugiau. Nenori pasakyti, kaip tu čia drįsai savo vaikus pragerti. Tai va, tokia dalis, nežinau, ar atsakiau, Renata, kaip jums atrodo. Labai. Klausantis jūsų, va, dar kartą pagalvojau, kad mes apskritai visus kažkokius tai ar kursus, ar seminarus, ar šiaip kažkas saviugdą suskirstom dažnai skirelius, čia domimės apie vaikus, kaip su vaikais kalbėtis, o čia kaip su partneriais, o čia kaip nustoti rėkti, o čia kaip ištraukti kažką iš priklausomybės liūno ir kad klausantis vat, visų žmonių, kuriuos aš kalbinu, atsakymas laika būna toks pats, labai panašus, bet kaip jūs sakot, neprieit prie žmogaus iš nugaros, nesvarbu, kas tai bebūtų, ar tai būtų priklausomas tėtis, ar tai būtų mūsų partneris, ar tai būtų mūsų vaikas. Nepreiti už nugaros, negrasinti, nešantažuoti, nebandyti kažkaip manipuliuoti, o kalbėti su žmogum iš priekio, atvirai ir suteikti ir palikti tam to orumo, kad vis dėlto tu esi savo gyvenimo šeimininkas. Aš esu čia, aš esu pagalba, jeigu to jos reikia, arba žinau, kurios gauti, bet vis dėlto tu nuspręsi, nes čia tu, čia tavo kūnas, čia tavo gyvenimas, kad ir kaip man tai nepatiktų, ar kad ir kaip aš kitaip gyvenčiau, bet palikti žmogui to vat, orumo, kad vis dėlto jisai turi nuspręsti.
Dėl savo sveikimo, taip, taip, Renata, taip, tai iš tikrųjų labai gražus apibendrinimas iš to, ką jums tikrai suplaukė visos upės į jūsų jūrą, ar ne, iš tų žmonių, ką jie kalba. Tai logiška, nu turbūt čia, žinot, vaikai dar kieme išmokstam sakyti, ar ne, ant kito sakė, ant savęs pasisakė, ar ne, o jau po to rimtesnės patarlės skamba, kad, žinai, kaip šauksi, taip atsilieps, ar ne, kad elgiasi su kitu, kaip nori, kad su tavimi elgtųsi. Ir tas teisuoliškumas kažkuria prasme, kad žiūrėk, aš jau paklausiau kelias konferencijas, nuėjau kelis seminarus ir ką ir aš žinau daugiau, arba mano konkrečiai veiklos atveju dažnai artimieji tokį užima, ar ne, kad mes tai negeriam, ar ne, o tu tai čia jau degradavai. Tai tas teisuoliškumas irgi yra iš tokios iš žemos savivertės, iš tokio paties tas vidinės kontrolės tokos, ar ne, iš tokio nerimo ir pasimetimo, kad aš pats nežinau, kaip elgtis tiesą pasakius. Tai va, tai čia ta dalis, tai tikrai, kad mes už kitą gyvenimą nenugyvensim, galim būti šalia palydovai. Iš kitos pusės vėlgi reikia likti adekvačioms mūsų šitoj temoje, ar ne, kad jeigu tai yra žmogus nenori sveikti, jeigu žmogus tikrai kenkėjiškai, toksiškai elgiasi, ar ne, jeigu jis yra įgriuvęs į tą griovį ir ten mėgaujasi tam kiaulinykę, tai reikia suprasti, kad toj disfunkciniai šeimoje gyvendami ir gyvendamos darom žalą tikrai ne tik savo, bet ir savo vaikam ir sprendimai irgi turi būti priimti adekvatus. Nu, tiesiog reikia tą suprasti. Ar ne? Kad ir iš kitos pusės, kad jeigu žmogus nori sveikti, tai mes tikrai tada jau nesimosikuojam skirybų vėliavom, nes labai dažnai, kai moteris ypač man paskambina ar ne ir sako, aš jau nebegaliu, aš jau noriu skirtis. Tai mano atsakymas tikrai po 5 minučių pokalbio būna paprastas, kad neskirtis jūs norite. Jūs norite, kad jis negertų. Sprantat, o tai yra du lemiantys skirtumai. Ir tada va, tas traumos atskirimas, ką aptariam, ne, tada paliekam mylimą vyrą arba mylimą žmoną čia, prisimenam, už ką jį ar ją mylim, už ką pasirinkom, kodėl su ją esam, tada suvokiam, kaip ištiko bėda, ar iš vaikystės atėjo tie visi prisiminimai, ar ten kažkokias krizės galėjo lemti. Nu, daugybė yra priklausomybės susiformuoti ten priežasčių. Ir tada jau dirbam su liga, ar ne, tai yra visai kitas žodynas, kita komunikacija, kita prieptis, kitos imtys ir visai tokie kiti sprendimai. Labai ačiū Jums, Gabija. Mes įdėsim po video nuorodą, kad šeimos, kurios klausėsi ir kurioms aktualu žinotų, kur Jūs rasti. Labai ačiū, Renata. Iš tikrųjų, tai žinot, aš labai dėkoju, tikrai galite skambinti ir man, aš būtinai padėsiu, kuo galėsiu, bet iš kitos pusės nuoširdžiausiai primenu, kad visoje Lietuvoje yra pagalba. Tikrai taip, ir jinai turi būti arti. Žinot, parduotuvė yra arti, kur gali gauti visų legalių narkotikų, kad ir vyno vardu, ne? Bet štai pagalba yra toli. Dėl to, kad kiekviena mieste beveik jau dabar yra ir grupės, yra ir terapijos, yra ir priklausomybių konsultantai. Ir aš labai labai nuoširdžiai kviečiu, tikrai nuoširdžiausiai kviestis ir ieškoti tos pagalbos. Ir jums labai dėkoju, ir net dar kartą buvo smagu pakalbėti. Labai ačiū, jūs labai jautriai ir empatiškai reaguojat. Malonu su jumis dirbti. Man taip pat. Geros dienos. Iki. Iki.